Viešpats su jumis ir su tavimi. Pasiklausykite šventosios Evangelijos pagal Luką. Garbė tau viešpatie. Jėzus atėjo į Nazaretą, kur buvo užaugęs. Šeštadienį, kaip pratęs, nuėjo į sinagogą ir atsistojo skaityti. Jam padavė pranašo Izaijo knygą. Atvyniojęs knygą, jis rado vietą, kur parašyta Viešpaties dvasia su manim, nes jis patepė mane, kad nešiau gerąją naujieną vargdienėms. Pasiuntė skelbti belaisviams išvadavimo, akliesiems regėjimo, siuntė vaduoti prislėgtųjų ir skelbti maloningų Viešpaties metų. Užvėręs knygą, Jėzus grąžino ją patarnautojui ir atsisėdo. Visų sinagogoje esančių akys buvo įsmeigtos į jį. Ir jis pradėjo jiems kalbėti, šiandien įsipildė ką tik jūsų girdėti rašto žodžiai. Visi jam pritarė ir stebėjosi maloningais žodžiais sklindančiais iš jo lūpų. Ir jie klausė, argi jis ne Juozapo sūnus? O Jėzus prabilo. Jūs be abejo man priminsite patarlę, gydytojau pats pasigydyk. Padaryk ir čia savo tėviškėje darbų, kokių girdėjome buvus Kafarnaume. Jis dar pridūrė. Iš tiesų sakau jums, joks pranašas nepriimamas savo tėviškėje. Tikra tiesa sakau jums. Daug našlių buvo Izraelyje Elijo dienomis, kai dangus buvo uždarytas 3 metus ir 6 mėnesius ir baisus badas ištiko visą kraštą. Bet nei pas vieną iš jų nebuvo siūstas Elijas, o tik pas našlę Sidonijos mieste Sareptoje. Taipogi pranašo Eliziejus laikais, daug buvo raupsuotojų, bet nei vienas iš jų nebuvo pagydytas, tik Siras Namanas. Tai išgirdę visi, kurie buvo sinagogoje labai užsirūsino, jie pakilė išsivarė jį už miesto iki pakriūtės to kalno, ant kurio buvo pastatytas jų miestas, ir norėjo nustumti į žemyn. Bet Jėzus praėjo tarp jų ir pasišalino. Girdėjote Viešpaties žodį. Manau, mums visiems labai aišku ir suprantama yra, kas vyksta šioje Evangelijoje, bent jau iš žmogiškos situacijos. Pačioje pradžioje yra pasakoma, Jėzus atėjo į Nazareto, kur buvo užaugęs. Kas iš mūsų nesame patyrę to susitikimo su artimaisiais, nepriklausomai, tai gali būti šeimos nariai, tai gali būti draugai, ypatingai, na, jeigu galbūt esate pažiūrėti atsivertę, bet kokiu atveju, jeigu esate tikintis ir praktikuojantis ir susitinkate su vat, artimaisiais, kurie, pavyzdžiui, nepagarbiai pradeda kalbėti ne, apie, ar apie Dievą, ar apie bažnyčią, arba, na, kad ir pavyzdžiui, na, penktadienį, pavyzdžiui, nepasnikoja, ne. Pasakyti kažkaip taip, iš vienos pusės, kad, nu, neįskaudyti, neįžeis, bet vis dėlto pasakyti, pavyzdžiui, kad tam nepritarėte, arba kad jūs galvojate kitaip, nėra lengva. Arba jeigu kalbate, sulaukti pasipriešinimo tokio.
Žinome, kad na, tai yra iš vienos pusės ir todėl, kad jie mus greičiausiai geriausiai žino ir žino mūsų ne tik tai gražiasias pusės, bet ir visokias bitkas, kurias prikeitėme, kalbas galbūt, kurias kalbėjome kažkada su pilnu malonumu ir džiaugsmu ir dar kitus skatindom, o dabar sakom, ne, taip nebegalima. Nu, tai ką čia maždaug šventuoju vaizduoji save, maždaug čia nori būti šventesnis už popiežių, toks, mato, toks yra posakis. Tai nors žinome, kadangi Jėzus nebuvo padaręs nei vienos nuodėmės, tai šios pusės kaip ir nėra ko jam prikišti. Bet mes žinome to pačiu, kad jeigu nori prie ko nors prikipti, tai ir prie stulpo gali prikipti. Ir štai pradžia atrodo visai graži ir taiki. Jisai paima, jam duodama pranašo Izaijo knyga ir jis pradeda kalbėti, sako, viešpaties dvasia su manim, nes jis patepė mane, kad nešiau gerąją naujieną vargdieniams. Pasiuntė skelbti belaisiams išvadavimo, akliesiams regėjimo, siuntė vaduoti prislėgtųjų, skelbti maloningų viešpaties metų. Jis skaito vietą, apie kurią svajojo, apie kurią galvojo, kurios laukė ir vis dar tebe laukia visa žydų tauta. To mesijo, to išgelbėtojo, tos viešpaties dienos, kai staiga pasibaigs vargas, kaip staiga būsime išvaduoti, kada nebebūsime prislėgti, kada nebebūsime užkariauti, kada pagaliau mes pradėsime pilnai viešpatauti. Ir nors neaišku, kada tai bus vis dar žydams, bet netgi na, apie tą galimybę, apie būsimąjį laiką, sutikime, yra gera pasvajoti, gera tame pabūti. Ne? Na, kad ir paimti paprasčiausius dalykus. Ruošitės, pavyzdžiui, nežinau, baigiamajam egzaminu, va čia dabar visi tik tai pradės ruoštis, aišku, tiems egzaminams su rugsėjo pirmąją. Bet įsivaizduokite, kad ruoštis baigiamajam egzaminu, ten kokius darbus reikia parašyti, priduoti, kiek prisimenu, žinot, kai jau atrodo darbas parašytas, jau čia sunku, po to reikia visą metodologiją sutvarkyti ir žiūrėk, kokio nors kablelį, kokio nors brūkšnelį kažkur padėjai ir tai kompiuteris funkšt ir viską išmėto. Ir vėl iš naujo reikia sėdėti, ir vėl reikia tvarkyti, ir vėl ieškoti, jau kantrybės nebėra, jeigu nebėra, laikas irgi jau yra pasibaigęs. Ir jau, kai atrodo, viskas, pagalvoju, bet kaip bus gera, kai viskas baigsis, ir dar nors nesibaigia, bet jau taip gera, galvojant apie tą būsimąją akimirką. Ir žydai girdi tuos žodžius, kurie, na, kaip medus ant širdies, ne, tarsi koks pagirimas, komplimentas. Kai sako, kaip tu gražiai atrodai, na ką tu, ne, nenustok, tai yra, nenustok, kalbėk toliau. Tai yra gerai, gerai, iš visų kaip ir ne visai atrodo patogu, kai sako, bet vis tiek gerai ir malonu, ir kad tik nenustotų sakyti, nes paglosto mūsų savimilę. Ir tie žodžiai glosto žydų savimilę. Ir kai jis tai pasako, nu visi, nu žiūrėkit, kaip jisai išmintingai, žiūrėkit, čia pasirinko vietą, kaip gerai skaito, nu iš kur jam tokia išmintis, taigi atrodo, pažįstame jį, toks, žinot, iš dalies sakau, nežinau, puikybės ar vaidmeniavimo dalykas. Ir štai Jėzus kalba toliau, tarsi užbėgdamas iš reiškia, priekį, nes Jėzus, mes žinome, jis matė širdis. Jis matė, kas juose yra ir galėjo numanyti, kas bus toliau. Tol, kol glosto širdį, tol, kol glosto savimilę. Viskas gerai, tu geriausias draugas, tu šaunuolis, tu bravo, mes esame viena. Ir tada Jėzus iš istorijos ištraukia truputėlį kitokius faktus, kurie jau nebeglosto širdies. Sako, prisimenate, buvo badas, baisus badas, kuris kankino
visą Izraelio tautą, visą kraštą. Ir tada Dievas nusprendė parodyti malonę vienam žmogui, ne žydui, arba nežydėjai. Po to kitas sako, vėlgi buvo baisinė laimė, buvo raupsai. Ir vėl Dievas parodė vieną malonę. Ir vėl nežydui. Jūs save laikote išrinktąją tautą, jūs galvojate, kad jums jau a priori viskas duota ir jūs galite gyventi kaip norite. Bet Dievas labai aiškiai parodo savo veiksmu, kad nors esate išrinktieji, nors esate mylimieji, bet Dievas nepritaria nuodėmingam elgesiui. Ir per tą elgesį galite prarasti tą malonę. Galite netekti, galite pradėti gyventi nemalonėje. Kaip sakant, brangieji, atostogos baigėsi. Laikas pradėti dirbti. Laikas pradėti mokytis. Laikas pradėti gyventi kitaip. Taip, kaip Dievas sako. Taip, kaip Dievas kviečia. Palikti iliuzijas ir svajonės apie tą neaišku, kada būsiančią jūsų manimų ateitį. Ir čia yra va ta kertinė vieta, kurioje žmogus turi apsispręsti. Ir pirmas dalykas net nėra apsisprendimas, kas yra tas, kuris kalba. O pirmas apsisprendimas yra mano širdyje. Ar aš esu tas, kuris esu pasirengęs išgirsti? Čia labai graži asociacija su švenčiausiu sakramentu. Ne? Su adoracija. Iš vienos pusės kiekvienas katalikas kaip ir žino, jam buvo pasakyta apie tai, kad tai yra ne šiaip duona, kad tai nėra ženklas, kad tai nėra simbolis, tai yra tikras Kristus. Per pirmąją komuniją ir dar anksčiau greičiausiai buvo tai pasakyta. Ir visi žino. Bet kiek žmonių iš tiesų tuo tiki ir tai išgyvena? Nes jeigu aš tikiu, kad čia yra Kristus, tikras Kristus, ir tada, kada jis yra išstatytas ir kada yra švenčiausiame sakramente, tai pirmas dalykas, mano atsiklaupimas įeinant radikaliai keičiasi. Aš klaupiuosi prieš gyvąjį Kristų, aš pagarbinu realų asmenį. Jeigu aš tikiu, kad čia yra Kristus, kad jisai pasiliko dėl manęs, aš tikiu, kad jisai paliko taip, kaip reikia gyventi. O tai reiškia, aš apsisprendžiu gyventi kitaip. Ir tai yra kiekvienam, net ir tiems, kurie dabar yra paskelbti šventaisiais, tada, kada gyveno, ir jiems buvo kiekvieną dieną gyventi kitaip, labiau su Dievu. O tai reiškia kartais priimti gražų ir malonų žodį, padrasinimo žodį, o kartais priimti Ir tai yra normalu. Dievas yra kelias tiesa ir gyvenimas. Jis yra tiesa ir jeigu jis mato, kad yra blogai, jis sako, kad yra blogai. Ir jeigu jis mato, kad yra gerai, jis sako, kad yra gerai. Ir kai atinu pas jį, suklumpu ir tada, kada suprantu, jog turiu suklupti iš gailėšio, iš atsiprašymo, iš gėdos jausmo. Ir tada, kada atinu su džiaugsmu ir švytinčia širdimi. Ir suklumpu iš tos meilės, kuri nori tik garbinti jį, nes patyrė jo gelbsinti veikimą. Kada žiūriu, matau, ir kaip priimu, suprantu ir patiriu, kad tampu viena su tuo, kuris yra mano Dievas ir mano viešpats. Ir viskas prasideda čia, mano širdyje, mano apsisprendime. Ir nepriklausoma nuo to,
kaip šiandien arba kaip rytoj pasiseks. Esminis dalykas yra tai, kaip aš apsisprendžiu gyventi ir kaip apsisprendžiu klausyti Jėzaus. Nes kaip Evangelijos pabaigoje sakoma, buvo tų, kurie nepritarė, buvo tų, kurie netgi bandė jį sunaikinti, nustumti nuo skardžio. Bet jisai praėjo tarp jų ir pasišalino. Kas yra iš vienos pusės nuostabu, kad neįmanoma Dievo sunaikinti, iš kitos pusės yra baisu, jis pasišalino. Tai nei mes Dievo priversime pasilikti, nei mes galime priversti Dievo išeiti. Dievas yra ten, kur nori būti ir kur yra laukiamas. Yra viena iš giesmių, ne? Ateik, Jėzau, ateik. Labai paprasti žodžiai ir šaukimės. Ir mes šaukimės, kad jis ateitų į mūsų gyvenimą. Sakome, gal ne viską suprantu, gal ne viską žinau, bet ateik, parodyk, mokyk, vesk ir garbinsiu tave. Labai paprastai. Meilė yra labai paprasta. Kartais įspūdinga, bet labai paprasta. Ir Dievas iš mūsų netiek daug prašo būti su juo ir surasti laiko. Tai ačiū jums. Nors daugelis jūsų labai gerai slepiatės, šaunuoliai, bet net jau iš akių beveik visus pažįstu. Nes ateinate čia ne tik tai sekmadieniais, ateinate čia ne tik tai švenčių dienomis. Ir ateinate čia ne tik tai į mišes arba į kokias nors pamaldas, kurios viešai vykdomas. Ateinate čia, kada galite. Ir dieną, ir vakare, ir naktį, ir ryte. Tai nepaliaukite. Kai nueisite ten, pamatysite, kiek daug pasaulio išganimui, pasaulio išlaikymui ir tai, kaip bei meilį padarėte savo paprastu atrodo buvimu, savo paprasta malda ir tuo mažiuku asmeniniu buvimu su viešpačiu. Amen.